Žilionio reidas baigėsi aškai. Čia vėl panevežėčiai paleidžia. Čia Žilionis naudojasi pelno jau šeštai taškas. O čia Girdžiūnas su kamuliu bando paspartinti žaidimą, Seibutis jo perdavimas Žilioniui, Žilionis. Aldonas, arčiau krepšių, koks Žilionio. Man pradaisi vienas prieš vieną prieš Edgarą Žilionį, gauna bloko. Visi gražiausiai LKL epizodai tik LKL Instagram'e.